Panevėžio rajone Naujikų kaime renkasi gausus būrys garbingų svečių, nes būtent čia vyksta oficialus modernių specializuotų namų asmenims, sergantiems Alzheimerio liga ir demencijomis, atidarymas. Tai pirmoji tokia įstaiga Panevėžio rajone. Net 10 sergančiųjų ir jų artimųjų šie namai taps tikru išsigelbėjimu susidūrus su sunkia liga. Čia jiems bus teikiamos ilgalaikės socialinės globos paslaugos, apgyvendinimas, maitinimas, sveikatos priežiūra, asmens higiena, organizuojamos laisvalaikio paslaugos. Integruotų sveikatos paslaugų centro vadovė ir šių namų įkūrėja gydytoja Raimonda Ulenskienė mums pasakoja, kad 243 kvadratinių metrų globos namų aplinka pritaikyta Alzheimerio liga sergančių ir savarankiškai gyventi nebegalinčių asmenų poreikiams. Vienaukščio medinio pastato planas, interjeras ir eksterjeras sukurti taip, kad atminties sutrikimų turintys žmonės galėtų kuo ilgiau gyventi savarankiškai saugioje jaukių namų aplinkoje. Tai grupinio gyvenimo namai, pastatas skirtas 10 asmenų, kuriuose įrengti vienviečiai kambariai ir aplinka pritaikinta sergantiesiems Alzheimerio liga, norint sukurti multisensorinę aplinką. Tai yra, kad žmogui būtų stimuliuoji įvairūs pojūčiai, tai klausos, garso, skonio, lietimo, tam, kad kompensuotų prarandamą atmintį ir palaipsniui prarandamus jutimo sutrikimus. Patalpose taip pat įrengta virtuvėlė, kurioje gyvenantys žmonės galės pasigaminti savo maistą ar pabūti kartu su artimaisiais. Šiaip maistas bus tiekiamas. Kiekvienas kambarys, kurį mes įrengėme, yra skirtingos spalvos, nes spalvos taip pat daro tam tikrą poveikį žmonėms ir pagal spalvų nuotaiką siūlysime gyventi tame kambaryje, kuris yra žmogui tinkamas. Paveldėjusi tėvų žemę ir gavusi ES struktūrinių fondų lėšų, gydytoja nusprendė sutelkti vietos valdžios atstovus, bendruomenę ir šiame žemės sklype pastatyti specializuotus savarankiško gyvenimo namus, kuriuose ištisą parą tikrus namus primenančioje įstaigoje ligonius prižiūrės kvalifikuoti specialistai. Mūsų darbuotojai keisis pagal grafiką. Iš viso planuojame, kad čia dirbs 5 socialinio darbuotojo padėjėjai, kurie dirbs lenkančiųjų grafikų, dirbs užimtumo specialistai, tai muzikos terapeutė, dailės terapeutė, meno terapeutė, kurios kurs tradicijas, tam tikrus užsiėmimus praves su žmonėmis. Taip pat turėsime kineziterapeutų, masažuotojų, slaugytojų, kurios atliks tam tikras procedūras ir vėl išvyks pas kitus pacientus. Žmonių, kaip jau minėjau, gyvens 10. 4 vietos šiuose namuose yra skirtos žmonėms turintiems sunkią negalę. Tai yra gulintiems ir visiškai savęs neapsitarnaujantiems, kur reikia jau nuolatinės pagalbos prižiūrinčios žmonės. 6 vietos yra skirtos žmonėms, kurie yra pagal psichikos sutrikimą sunkios negalios, tačiau pagal fizinės sveikatos būklę dar galintys judėti, šiek tiek save apsitarnauti, tai jiems yra skirtos 6 vietos. Projektas yra finansuojamas ES lėšomis ir projekto įgyvenimui panaudojame virš 300 tūkstančių eurų. Suskaičiuota, kad šiuose namuose išlaikyti vieną žmogų kainuos apie 810 eurų per mėnesį. Kaip ir kituose slaugos namuose, žmogus turės atseikėti 80% savo gaunamų pajamų, o kita dalis bus dengiama iš savivaldybės biudžeto ir specialiųjų poreikių kompensacijų, kurios skiriamos žmonėms turintiems sunkią arba visišką negalią. Kaip teigia Raimonda Ulenskienė, susidomėjusių šią įstaigą pacientų ir jų artimųjų daug, tačiau čia gyvens senatvinę demenciją turintys žmonės. Iš tikrųjų, nors dar atvirai taip niekur per daug ir nesireklamavome, norinčių gyventi turime tikrai labai daug. Skambina, klausia žmonės, bet kadangi mes
pritaikėme aplinką šią sergantiesiems Alzheimerio lygą, tai vis tik norime, kad čia lyga sergantieji ir gyventų. Nes įvairių demencijų gali būti ir po traumų, ir jaunų žmonių. Tai su demencija nusprendėme, kad savo taisyklėse pasitvirtinti, priimsime tik senatinę demenciją sergančių žmonės, nes gyvens tik 10 žmonių ir bendravimas tarp jų, bendri požemiai, bendras amžius, taip pat yra labai svarbus, na, toks kriterijus, kad būtų jauki aplinka. O aplinka čia ne tik jauki, bet ir tikslingai įrengta taip, kad asmenims sergantiems Alzheimerio liga suteiktų kuo daugiau džiaugsmo ir komforto. Štai mėlynasis kambarys. Mes jo pavadinom lubinų. Spalvos parinktos pagal Alzheimerio liga sergantiems asmenims skirtą paletę. Mėlyna spalva ramina ir padeda spręsti konfliktinės situacijas, o violetinė spalva yra įgalinanti. Tai čia sunkiems ligoniams skirtas kambarys, kuriame jie galės gyventi. Spinta. Jinai yra specialiai su stiklais, kad žmonės matytų, kas joje yra sudėta, rūbai. Ir dar, jeigu kartais nebet pažintų, jog ten rūbai yra užrašai, nes skaitimo gebėjimas išnyksta labai lėtai. Tualetas. Visur suprojektuotas taip, kad žmogus gulintis lovoje galėtų matyti tualeto duris. Ir naktį patartina, kad degtų lemputė, pro kurią jisai matytų šviesą ir jeigu naktį prisireiktų į tualetą, galėtų čia nueiti. Dabar tai, štai tualetas. Čia pritaikėme aplinką taip, kad grindys būtų visiškai neslygios, sienos neblizgios privalo būti, nes šešėliai gasna ir būtų aiški riba tarp sienų ir grindų. Taip yra ir visur. Veidrodis uždengtas ir kiekviename tualete ir kambariuose yra iškvietimo sistema, kurią žmogus gali patraukti, jeigu pasidaro negera stovint ar sėdint ant tualeto, o pargriuvus mygtuką galima patraukti apačioje ir išsikviesti pagalbą. Lygiai taip pat prie lovos. Čia raudonasis kambarys. Tai spalva, kuri labai aktyvina, yra intensyvi ir jinai yra skirta žmonėms, kurie yra ypač apatiški tokie, nelabai aktyvumo stoka didžiulė. Visi kiti principai taikyti lygiai taip pat, kaip ir visuose kambariuose. Tualetas, ženklai ant spintos, vonia pritaikyta, kadangi čia vonia yra skirta viena dviems kambariams, ir vis tik yra toks, buvo toks nuogastavimas, kad galbūt, kol bus vienas žmogus, kitas žmogus gali eiti, ar jis gali pamiršti užsirakinti abi duris. Tai padarėme tokią sistemą automatinę, kad įėjus vienam žmogui automatiškai užsiblokuoja kitos duris ir tualetų gali naudoti tik vienas žmogus ir niekas neįeis, jeigu kartais jisai ir užmiršta jas užsirakinti. Veidrodžius padarėm uždengiamus. Tam tikra medžiaga, kad jeigu kartais atsitiktų taip, jog žmogų gasina jo atvaizdas, veidrodį galima uždengti, o jeigu negasins, tiesiog paprasčiausiai tą nuimti ir palikti atidengtą. Pats pastatas suplanuotas ratu, kad eidamas koridoriumi žmogus neatsidurtų akligatvyje ir neišsigastų, o kiekvienas kambarys yra pažymėtas skirtingų paveikslėlių, kad žmogui būtų lengviau orientuotis, kur jo kambarys. Pasak socialinės apsaugos ir darbo viceministro Laisvūno Bartkevičiaus, šie grupinio gyvenimo namai yra puikus ir sveikintinas instituciniais globos pertvarkos pavyzdys, kuris ir kitas bendruomenės turėtų paskatinti aktyviai prisidėti prie pozityvių negalią turinčių asmenų gyvenimo pokyčių. Iš tikrųjų, norėsiu pirmiausia pasidžiaugti, kaip čia gražu ir iš tikrųjų, ant kiek visi prisidėjo ir kaip konsolidavosi aplinkui esanti bendruomenė, ūkininkai padeda, kiti visuomeninių grupių nariai padeda, jau neskaitant pačios direktorius, kuri čia padarė didžiulį darbą. Džiugu, kad asmeninė gydytojos Raimondos Ulenskienės idėja tapo reali ne tik dėl ES paramos, bet ir dėl jos artimųjų draugų, vietos savivaldos ir bendruomenės iniciatyvos, pagalbos ir geranoriškumo. Tad nuo šiol originalios architektūros statinys, kurį sups net kelių hektarų žydinčių levandų pievos, turėtų tapti pavyzdiniais Alzheimerio liga sergančių žmonių slaugos namais.